Sveiki visi rubrikos pasikalbėkim žiūrovai, su jumis kaip įprasta sveikinuose šios rubrikos vedėja žurnalistė Renata Šakalytė. O šiandien su didžiuliu malonumu noriu pristatyti jums savo pašnekovę, manau daugeliui puikiai pažįstama. Tai aktorė, atlikėja, laidų vedėja ir savanorė Eglė Jackaitė. Labas, Eglė. Sveika, Renata. Sveiki visi. Labai malonu tave matyti ir labai iš anksto dėkoju, kad sutikai pasikalbėti. Žinau, kad tavo dienotvarkės tikrai labai įtemptos ir repeticijos teatre ir įvairiausi užsiėmimai, jo labiau, kad ir pati mama dar esi ir viskas. Bet štai, radai tą laisvą minutėlę per savo laisvą dieną pasikalbėti ir iš tikrųjų pirmas klausimas būtų: vasara visiškai pabaiga, praktiškai jau liko vos ne kelios valandos iki to, ar ne? Kokia ji tau buvo šiais metais? Jinai buvo ypatinga vasara, nes visos vasaros ypatingos ir visas laikas ypatingas, nes tai niekada nebegrįš. Bet tai, kad filmavome su sunum filme, man nauja, brangu ir ypatinga. Tai šita vasara tuo ypatinga jau, nes aš nemanau, kad čia dažna patirtis ir Dieve duoka dar gyvenime taip sutaptų, kad tokia sėkmė būtų, nes tai yra laimė apskritai aktoriai, ypač dramos teatro aktoriai, mes nesam lepinami vaidmenimis, ypač kine, ir šiuo atveju nėra žodžių išreikšti džiaugsmo, kokį aš jaučiu, kad turėjau galimybę filmuotis filme Drugelio širdis, kur bus kitais metais rugsėjį, kino ekranuose, režisierė Inesa Kurklietytė, Živilė Galego prodiuserė, žodžiu, nuostabi komanda. Ir čia tik baigiam viską, visą mėnesį filmavosi mano sūnus jaunesnysis Elijas, pagrindinį vaidmenį, o aš vaidinau jo mamą. Kaip ir realybėje, ar ne? Taip, tai čia toks džiaugsmas. O ir dabar labai įtemptas darbo grafikas, nes tik grįžau rugsėjo 19-20, yra premjera Klaipėdos dramos teatre numatyta, tikiuosi bus, nes kiekvieną kartą ta mūsų tokia subtilita situacija, švelniai tariant, vis tiek kvepuoja į nugarą, kad tik viskas gerai, kad tik įvyktų. Tai rugsėjo 19-20 Laura Groza, latvių režisierė, nuostabi, talentinga moteris, kuris stato spektaklį Gorkio Saulės vaikai. Ir aš ten vaidinu Melaniją, kuriu kaip tik šitą personažą. Tai pakankamai įtemptai. Čia aš nenoriu, kad praskambėtų kaip koksai nusiskundimas, nes tai yra džiaugsmas. Repeticijos man yra begalinis džiaugsmas, nes ne tiek dažnai jų yra. Aktoriai mane supras, tie, kurie gal išgirs, pamatys, todėl kad būna toks štilis ir tu nori kurti, tu nori būti scenoje, nes aktorius be scenos, nu tai tik pavadinimas, tai džiaugsmas, kad vyksta kūryba. Mhm. Eglė, jeigu aš teisingai suprantu, tai šis vaidmuo filme, apie kurį tu užsiminėjai, ar ne, kur vaidini su savo sunumi, tai yra tavo pirmas debiutas kine, ar visgi tu turi jau patirties ir esi ragavusi duonos, na, tokio lygio filme? Sakyčiau, esu ragavusi duonos, tai tikrai, turbūt pirma mano patirtis buvo 15-metį, vaikai iš Amerikos viešbučio, aš lankiau dramos būrelį. Ir Banionio režisuotas šitas filmas. Ir aš tiesiog dramos būrelimo suotėje mus atrinko ir labai džiaugiausi šitą galimybę ir ten prisilečiau prie to, ilgai stovėjom, laukėm iš naujo kameros perėjimai ir galvoju, ten būsiu, nebūsiu, bet mačiau kino teatre savo veidelį vieną akimirką pritrauktą. Tai tokia buvo pirma patirtis. Paskui buvo dar gal 3-4, bet pakankamai maži epizodžiukai. Aš neišskirčiau kaip kažkokios patirties didelės kine. Tikrai ne. O šį čia, nu va, čia man Elijas šitą vaidmenį atnešė. Aš taip pasakyčiau, tikrai sūnus mamai. Bet daug nenoriu apie tai išsiplėsti, nes mes dar apie tai daug nekalbam, kadangi tik kitą rugsėjį premjera. Tiesiog pasidžiaugiu, nešiojosi širdyje tą jausmą. Tie vaikai mūsų mokytojai, tu pati mama ir žinai, kas tai yra. Ir kaip jis man užaugo ir kaip kokis vaidmenį sukūrė Juozapo. Ypatingas vaidmuo, jautrus filmas prieš patyčias. Tai, žodžiu, aš jo mama, kur labai daug jautrių gražių scenų.
kaip tenai pasisekė, tai čia ne, nežinau aš dar, bet aš labai tikiu komandą, yra dar didelis procesas, laukia, montuos, dėlios, žiūrės, atrinkinės ir taip, va, tai čia tikrai nauja, brangu ir ypatinga. O tavo sūnus štai į aktorinį kelią suka, sekdamas tavo pačios pėdomis, jis nori būti aktoriumi, ar čia tiesiog na, įvyko toksai, kaip sakau, maža loterija, ar visgi tu kryptingai matai, kad sūnus renkasi panašius dalykus kaip ir tu? Antras variantas, tikrai loterija, niekaip nenoriu pastumėti savo abiejų vaikų vienur ar kitur, tai yra jų pasirinkimai, jų likimai, jų gyvenimai. Mano vyresnysis sūnus pasirinko režisūros studijas ir paskutiniai metai, taip jau ketvirtas kursas dabar prasidės, jisai Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje režisūrą studijuoja, jo vadovas Oskaras Koršunovas. Tai tikrai neblogai jam, labai neblogai ne ta žodis, jam gerai sekasi, aš labai dėl jo džiaugiuosi, jau dramos teatruose stato spektaklius, žodžiu, yra geidžiamas režisierius būsimas, tai tai Jokūbas pasirinko šitą kelią, aš laiminu jo pasirinkimą ir labai džiaugiuosi. Buvo daug ieškojimo kelių, o šiandien yra ten, kur yra. Ir matau, kad neša jam tai labai daug džiaugsmo. Tai kas gali būti brangiau? Mamai, kai matyti, kad vaikas yra savo vietoje, kad tai jam patinka, kad tai jį išpildo. Tai labai man brangu ir gera. O Elijas, jam tik 11 metų. Išaugo iš pradinukų uniformos, mano mažius, Jėzus Marija. Tai va, o Elijas turi patirties teatre, dramos teatre. Jam buvo 10 metukų, kai Mara Kimelė, režisierė, statė spektaklį Antigonė. Ir reikėjo pažo berniuko, kuris suvaidintų pažą. Teatro vadovas paskambino, sako, Eglė, tai tavo 10 metų Elijukui. Sakau, tai 10 metukų. Ir ačiū Dievui irgi, ir likimui čia viskas, aš šventai tikiu, kad niekas nevyksta atsitiktinai, kad tų atsitiktinumų nebūna, kad esam ten, kur esam, susitinkam su tuo, su kuo susitinkam, kaip lemta ir atsitinka tai, kaip turi atsitikti mums, mūsų čia patirtis. Tai Elijas vaidina su profesionaliais aktoriais, su Dariu Meškausku, mūsų kolega turi savo scenas, nes ten jis yra jo pažas, jis laisvas scenoje, jisai įdomus. Ir režisierė pasitikėjo, labai daug gražių žodžių pasakė apie mano mažiuką sūnų, apie mažai, negalima sakyti mažiuką, jis ne mažiukas, jis nori būti krepšininkas, jis nenori būti aktorius. Ir jis visai ne mažiukas, nu, ūgis nėra dar labai didelis, bet mane jau baigia pasivyti. Sakai, kad visgi esi dramos aktorė ir daugiau vaidini teatre, ar ne, bet kai gali palyginti darbą kine, filme ir darbą teatre. Ar tai yra labai skirtingos patirtis ir kas tau vat pačiai atrodo, na, arčiau dūšios, aišku, galbūt dar per mažai tos patirties kine, ar ne, bet galbūt tave užkabino taip, kad tu nuo šiol norėsi filmuotis tik filmuose. Renatėlė, kad būtų taip, kaip mes norim. Dieduo, tačiau yra taip, kaip yra. O jeigu reiktų kalbėti, ar labai skirtinga? Vis tiek tu atiduodi save visą, vis tiek tu 100% esi tame, ką tu darai. Tiesiog kinas yra labai daug tokių subtilybių, plonybių. Teatras, žiūrovas yra toliau ir mes esam dramos teatro aktoriai tokie truputėlį parodom. Nu, negali sakyti, mes išjaučiam, žinoma, viską, ten labai viskas tikra, natūralu ir organiška, tačiau filme kartais užtenka tik pagalvoti apie kažką ir tai taip matosi, teatre to neužtektų, tu vis tiek esi daugiau toks ultriruotas, daugiau gestikuliacijos, nu, natūraliai mes kažkaip esam tokie labiau atiduodantis visai kaip, o čia reikia kaip tik sulaikyti. Ir daug įdomiau užtenka vos antakį pakelt ar kažkur tai mintis perbėgo tai ir tai taip matosi, nereikia nei trupučio nuduot, reikia būtinai išgyventi. Ir mąstyti taip kaip gyvenime, viską kaip gyvenime, nes tai, nu, tu žiūrovo neapgausi, labai viskas matosi, tai man buvo tai nauja, nes manau, kad man jie labai daug yra visko, aš jeigu jau, tai jau parodau labai daug, tai turėdavau save gal pristabdyti, aš negavau tokių pastabų, bet aš pati žinau, pati esu savikritiška. Ir teatre vis tiek, sakau, mes esam tolėliau, dėl to žiūrovui mes siunčiame, viskas siunčiame energetiškai daug stipriau, o čia
taip tokios jautrios, gražios scenos, tokios dvi buvo, kur ypač, kur mano glėby, mano sūnus verkė ir nieko ten reikia tiesiog jį raminti ir tai pasimato be jokios pastangos. Nors teatre irgi yra tas momentas, kad jokių būdų mes negalime meluoti. Mūsų klasė dabar prieš šitą spektaklį buvo paskutinė premjera irgi išėjo, kada aš vaidinau, tai va čia irgi naujausias dramos teatro spektaklis, vienas naujausių Oskaro Koršunovo režisuotas, tai mano ta Zoha, jinai irgi be galo tikra, tiek verkti, kiek verkiame per tą spektaklį, nes tai žydų genocido tema, Tadeuš Slobodzianik pjesė ir labai nu, skaudus dalykai, klasės istorija vyksta ir galvoju, nu niekad nesu taip verkus, tai čia niekaip tu nesuvaidinsi, tai mes išeinu persižegnodama į sceną ir būnu tenai tame, ir kai muzika užgruoja, ir kai ten degina žydus, kai žudo, kai vyksta, tai mes viską išgyvenam, čia neįmanoma, neturi jėgų po spektaklio, širdy esi labai laiminga, nes žiūrovas išgirdo, jautė, labai palietė stipriai, tu labai jauti tą energetiškai, bet tuo pačiu. Tai yra toks nuovargis po to, tu tiesiog jėgų nebeturi, tu taip tiesiog įkvėpi, iškvėpi, nes kaip po labai stipraus emocinio kažkokio tai momento, nu jeigu labai verkiam, ar ne, nu taigi toks pavargęs, jau tiesiog atsigulk nori, tai ir scenoj, mesgi iš tikrųjų, čia neišgeriam kažkokios piliulės ir pravirkau, taip nebūna, tu viską išjauti, iš tikrųjų. O kaip Eglė paskui vat, ir būti su tuo išjautimu ir ta būsena, ar ne? Nes tai atrodo, na, kartais, kai žiūri į aktorius, ar ne, tai tokias, na, galbūt kyla mintis, kad na štai jie atvaidino, nulipo nuo scenos, užuolaidos užsitraukė ir viskas, jie ten eina valytis grimo, gerti šampano arba ne, ar ne, ir atrodo viskas tuo ir užsibaigė, vat, ties ta atlikta scena. Bet iš tikrųjų, ar taip yra lengva išeiti iš tų emocijų ir ar lengva pamiršti tai, ką tu išgyvenai ir išgyveni kiekvieną kartą, ypač jeigu daugiau, na, sykių tos spektaklis yra rodomas. Nes manęs labai dažnai to klausia, kai, na, aš vedu savo laidas, tarkim, kuriuose kalbinu žmonės išgyvenančius labai sunkius dalykus ir sako, ar tu nepersiemi tą emociją, ar tu po to galvoji apie tuos pašnekovus, apie tas laidas. Ir aš tikrai meluočiau, jeigu sakyčiau, jog visiškai negalvoju ir kad tai manyje kažkiek nelieka. O jūs vaidinat, jūs na, kūrėt tą istoriją, bet ir pati sakė apie žydų genocidą, tai iš viso yra labai jautri ir skaudi tema. Tai kaip po to, kai jau ta uždanga nusileidžia? Niekas nesibaigia išėjus iš scenos. Tai neįmanoma, kad tai paėmė ir nutrūko. Mes kalbėjom visiškai neseniai su vienu kolega, kuris beje vaidins Juozapo tėtį, mano sūnaus tėtį kine. Su Luku ir sako, kaip paskaičiuoti aktoriaus darbo valandas. Tai vat apie tai, kaip tik ir kalbėjom, kad tai neįmanoma, tai nėra, kad tu atėjai į repeticiją, maža pertraukėlė, paskui vakarinė repeticija, pirmadienis išeiginė, tu visada nešiojasi tą personažą, tame kūrybos procese tu esi ištisai. Aš irgi šiandien išeiginė, bet aš galvoju apie savo Melaniją, kaip man atrasti tą raktą, kokie jinai. Kaip ten su tokia patirtim, tu viską išsianalizuoji apie tą personažą, jeigu ten nėra išrašyta, tu įsivaizduoji ir tu patiki tuo. Ten parašyta, kad, tarkim, našlė už senio ištekėjo, ar ne? Bet ten niekas apie tą senį nerašo, niekiekia metų nieka, bet tai tu tada įsivaizduoji, ir koks tas gyvenimas, kad jam mušė yra užuomina. Tai tu galvoji, jinai iškentėjusi tiek daug, našlaitė. Mušta to vyro, nemylimo vyro gyveno, nes taip reikėjo kažkaip išgyventi, paskui liko daug pinigų, jinai nori patirti meilį, tu ją pateisini, tu ją nešiojasi, tu galvoji, kaip ta scena, tas susitikimas su tuo kitu personažu, kur labai svarbu, tu visada nešiojasi tai, tai nesibaigia. Išeis premjera, priims jau žiūrovas ir tada išeis tas spektaklis, bus kažkokia pertrauka, vėl kitas spektaklis. Bet jau iš vakarėse tu vėl visą būsi tame. Ypatingai kūrybos procese mes į tą pasineriam. Jau kai išleidžiam ir žiūrovas jau priėmė tą spektaklį, tai nėra taip, kad jau paskui visą laiką temsios tai. Bet čia viskas kaip gyvenime. Tu ką sakai, tai lygiai tas pats. Aš, kaip ir tu jau pristatėjai, kad savanoriauju pagalbos moterim linijoje, tai ten juk irgi manęs dažnai klausia, nes ten tokios istorijos. Ten tokios istorijos, kad aš, wow, čia te, nu, neįmanoma,
žodžiais išreikšti, ką aš išgirstu, nes tai yra anonimiška ir kokie žmonės būna atviri ir kokie dalykai vyksta šalia mūsų. Tai aš irgi tai nešiodavau pradžioje, tačiau yra metodai, yra užnugario komanda ir mes patys turime išventiliuoti, iškalbėti, nes kitaip atrodo, plyštų galva. Taip pat būtent aš labai ir norėjau tavęs pasiteirauti apie tą žingsnį į savanorystę, nes man atrodo, kad tu iš tikrųjų gyveni pakankamai tokį na, įtemptą gyvenimą, ar ne, kai yra daug darbo, kai yra vaikai ir daugybė kitų veiklų, kurių tu turi ir staiga dar savanorystė. Pagalbos moterims linijoje ir tai nėra na, toks jau ir lengvas darbas, pati vat ką tik pasakė, kad tikrai ilgai nešiojas ir tas išgirstas istorijas ir tuos skaudulius ir turėjai turbūt pereiti tam tikrus mokymus, kad galėtum bendrauti su tais skambinančiais žmonėm ar ne. Kaip apskritai tu sugalvojai, kad tau to reikia? Jau atrodo ir tiek daug išgyveni scenoje, vaidindama įvairiausius vaidmenis ir prisimdama įvairiausias patirtis, ir dar pasukai savanorystę ir pasukai pagalbos moterims liniją, kur tikrai nėra lengva psichologiškai. Kodėl? Tai va, Renatėlė, klausausi viską, ką sakai, ir aš aišku turiu tą atsakymą, todėl, kad čia vėl yra tas pats, kad viskas vyksta, kas turi vykti. Tikrai neieškojau galimybės, kur save padėti ir kaip čia savanoriauti. Mano gyvenime pakankamai daug yra tokių dalykų, apie kuriuos aš nekalbu, tačiau vienokia kitokia pagalba vyksta žmonėm, nes man atrodo, tam ir esame vieni dėl kitų, kad dalintumėmės, kad padėtume, kad išgirstume, kad paguostume vieni kitus, kada man sunku mane, kada kažkam kitam žmogui, tai aš, beje, tu kai minėjai, kas aš ten, kiek čia, ko čia, dar dėstau studentam, tai tai iškart prisiminiau, dabar bus šeštas sezonas, kai šeštas wow. su savo studentais. Tai lygiai tą patį aš su savo studentais, kai kalbam, sakau, aš galiu daug dalykų jums tom žiniomis pasidalinti ir mes mokysimės ir aš iš jūsų ir jūs iš manęs ir tai toliau. Tačiau pagrindinė pamoka gyvenime tas ir yra, kad būkim vieni dėl kitų ir nebūkim abejingi. Tai jeigu svarbiau staiga taps mano dėstomas dalykas, negu tai, kad sėdi vienas iš studentų ir širdis plyšta į gabalus, nes labai sudėtinga gyvenime situacija. Tai man nepamatyti šito būtų, nežinau, man atrodo, nusikaltimas. Nes aš matau savo studentus, mes bendraujam, yra didžiulė salė, kur vyksta etiudai, kur kūrėm, kur darom. Ir aš matau kiekvieną iš jų, ir jeigu nors vienas pasislėpia, aš sakau, noriu tave matyti. Aš matau ir jaučiu juos. Tai yra matyti, išgirsti, matyti širdim niuansus. Tai ir su ta pagalbos moterim linija. Be abejo, kad mano gyvenime seniai vyksta visokie dalykai ir tas savanoriavimas, pavadinkim, netyčinis, čia nėra kažkur nuėjau į organizaciją, užsirašiau, ne, tiesiog atsitinka ir su vienuolėm, ir su karitu, ir įkalinimo įstaigose moteris, kur yra, ir spektaklius vežėm, ir pokalbiai įvairūs, ir oi, kiek visko, tai čia nereikia apie tai dabar kalbėti, o su šita situacija buvo tiesiog, kaip gali pasakyti, atsitiktinis susitikimas, tačiau nėra atsitiktinumų. Buvo labai sudėtingas toks momentas mano labai artimam žmogui, iš tikrųjų laidotuvės. Ir mes susipažinom su vadove pagalbos moterim linijos. Tiesiog netikėtai. Ir kai aš turėjau rankose jos akinius, nes jį paliko, ir turėjau perduoti jai, pasirodo jai. Aš nežinojau, kam perduosiu, nei vardo, nei ką žinojau, kad moteris. O kai susitikom prie mano namų, žodžiu, duodu ir sakau, o jūs čia gyvenat, nes mes šalia susitikom ir jis sako, aš čia šalia. Sako, ne, aš čia dirbu. O sakau, kur jūs čia dirba, sako, pagalbos moterim linijoje, aš vadovas. Tai tiesiog taip atsitiko. Ir tada aš suprantu, kad tai yra ženklas, be abejo, aš skaitau ženklus ir aš suprantu, kad nu, turiu aš būti už dviejų gatvelių. Yra čia pagalbos moterim linijos mūsų, pasakyti, vieta, kur mes atsakinėjame skambučius, tai 5 minutės ir aš būsiu ten vietoj, man reikia kažkur važiuoti, man reikia specialiai ruoštis ir kai taip atsitiko, aš sakau, tikrai čia ir aš sakau, gyvenu 11-12 metų, aš apie tai nežinojau ir negirdėjau, matyt, buvo nelaikas. Visada atsitinka tai, kada tu, kaip sako, kai mokinys pasiruošęs, atsiras ir mokytojas, tai kai tu turi ką atiduoti,
kai tu gali išgirsti iš tikrųjų, o ne dėl formos, o ir dėl to, kad kažkaip pačia gerai skamba pagalbos moterim linija, nu, prie ko čia. Tiesiog mano aplinkoje yra daug žmonių, kurie savanoriauja ir būtent pagalbos moterim linijoje, bet aš niekada nepagalvojau, kad aš turiu tam laiko ir kad aš dabar eisiu tuos kursus, nes yra 3 mėnesių kursai, gana intensyvus, labai stipri, daug informacijos psichologai, psichoterapeutai, seminarai įvairūs, kuriuose dalyvaujam ir iš tikrųjų žinių labai daug gaunam, praktikos ir tai yra taip naudinga man pačiai, pirmiausia. Čia aš nesu kažkokia tai heroja, kaip aš padedu, kaip aš gelbėju, aš padedu ir savo pačiai, nes nėra atsitiktinių skambučių man. Ir kaip sako, tiek metų mes čia savanoriam, niekada mums neskambina vyrai su tokiais skambučiais, o man skambina. Ir mes nesakom, čia pagalbos moterim linija ir jokių būdų čia su tavimi nekalbėsiu. Aišku, kad mes kalbam. Taip, bet aš ir norėjau klausti tavęs, Eglė, nes tarsi, na, pats pavadinimas, ar ne, pagalbos moterims linija suponuoja, kad lyg skambinančios turėtų būti tik moteris. Bet vat ir norėjau klausti, ar paskambina vyrai ir ar jie, na, nejaučia dėl to kažkokio tai, nežinau, pasimetimo, ar ne, ar nesako pirmiausia, kad sveiki, čia pagalbos moterims linija, bet gal aš galiu pakalbėti. Ir ką vat būtent vyrai akcentuoja, na, tai bent apibendrintai tie skambučiai, kurie tau kliuvo, kokios yra jų žinutės, kokios yra, na, jų istorijos? Skambina žmonės, iš principo, jie yra įvairiausio amžiaus, nors yra iki vaikų, iš tai jaunimo linija ir seniorų ir visokių knygų linijos nėra, beje, tokia diskriminacija. Dabar kaip tik vyksta, žodžiu, tikiuosi, kad bus ir vyrų linija, bet kaip paskambina tiesiog vieniši, labai daug vienišų žmonių, kodėl skambina nepažįstamam žmogui, nes tai yra visiškai anoniminiai skambučiai ir gali būti savimi ir gali būti atviri. Ir gali skaudulius išsakyti, atiduoti, nes nebepajėgė su savim nešiotis. Tai tikrai įvairių skambučių ir tiesiog sako pagalbos moterim linija, suprantam, kad čia yra, bet gal padėsit man suprasti mano moterį, va kas vyksta ir papasakoja savo istoriją. Ir tiesiog gal aš kažko nebesuprantu, jūs kaip moteris, nu pasakykit, kurioje vietoje aš ne taip, aš jau ir taip, ir taip, ir taip. Ir žmogus viską išsako vienokie tokie. Yra ir negaliu aš per daug apie tai kalbėti, nors yra absoliučiai anonimiška ir čia yra visoje Lietuvoje. Čia yra Kaunas, Vilnius, Klaipėda, Kaune, ne, dvi linijos pagalbos moterim linijos. Ir nežinosi, su kuo sujungs, ar iš Marijampolės, ar iš Panevėžio, ar iš Kelmės rajono, ar iš Klaipėdos. Ir jie nežino, su kuo kalba. Ir dėl to yra pasitikėjimas, aišku, būna tik tų skambučių. Paskambina ir tiesiog tave priekia. Ir labai stipriai rėkia ir kolioja. Ir visokiais baisiais žodžiais tave išdeda. Nu, bet irgi, nu, tu kaip sugertukas tą akimirką, tugi supranti, kad žmogus neiš gero gyvenimo tą daro, kažkas įvyko. Ir tada tiesiog išklausai, nu, žmogus nurimo, randi jį kažkokį kelią, arba verkia ir kukčioje ir žodžio neištarė. Ir atsiprašinėjai, ir tada guodi kaip vaiką, su kiekvienu empatiškai tu prisiderini prie jo, tu išgirsti, atrodo, kai šalia būtų. Tai yra taip intimu ir kaip tu guostum savo artimiausią žmogų, taip tu išgirsti ir bandai paguost, suprast, išklausyti. Mes nedalinam patarimų. Jis pats save išgirsta, tas žmogus. Ir paskui sako, kaip man padėjot ir po baisių kukčiojimų ir po valandos pokalbio išgirsti juoką, išgirsti šviesą jo balse to žmogaus. Tai Eglė, tavo patirtis savanorystės, ar ne, kaip suprantu, tau pačiai yra taip pat šioks toks ir ne tik, kad naujos patirties įgyjimas ir žinių, ar ne, kurios praverčia turbūt ir scenoje, ir dėstytojaujant, bet kartu ir toks, na, galbūt ir savotiškas dar etapas, kai gali save geriau pažinti, nes nesi kažkaip labai užsislapstinusi kalbėdama apie savo skaudulius, esi atvirai pasakojusi ir apie nelengva vaikystė, ar ne, ir sudėtinga santykį su mama, nes ji turėjo priklausomybę ir išgyvenai dviejas skyrybas. Galbūt tai ir yra tam tikra prasme irgi priežastis, dėl ko tu pasukai savanorystę. Ir galbūt tai išgyvenusi tu taip pat turi ką duoti ir kuo dalintis. Aišku, kad turiu. Manau, kiekvienas turim tiesiog ateina laikas ir jeigu tu pasiruošęs, tu gali
Tu gali dalintis, nes perskaitytos knygos, peržiūrėti filmai ir šiaip sukauptos žinios yra viena, o tavo išgyventa patirtis yra visai kas kita. Ir perėjęs tai, ką tu perini ir ką tau gyvenimas duoda, nu, tu tampi vienareikšmiškai stipresnis. Juk mes visi ir riboti, ir žaizdoti, ir tiek skaudulių turintis, ir tikrai visokie. Ir kaip gera, kai tu supranti, kad tikrai ar kas labai blogai, ar kas labai gerai, viskas praeina, kad reikia išlaukti, kad nepanikuoti, kad neteisti, nesmerkti, nekaltinti, kad pabandyti suprasti, kad neapsiavęs kito žmogaus batų ir tikrai nepraėjęs jo kelio, būti atsargiam su kritika, su vertinimai, su savo nuomonė, galbūt skaudžia. Žmonės dėja, bet yra linkę. Vat kaip, na, mes kartais, kai kalbam su labai vartima mano draugė, sakom, visi pagatavi pasmerkt. Tas žodis pagatavi pasmerkt. Bet iš tikrųjų, maždaug, nu kaip tai jis taip gali? Nu, pačiai yra dabar, per kitko vyksta toksai dalykas, ne pats maloniausias, kai nepažįstama moteris sugalvojo, nu truputį ten toks persekiojimas, sugalvojo, nusprendė, kad žino apie mane geriau turbūt negu aš pati apie save. Ir baisų negatyvą tiesiog skleidžia. Nu, buvo čia tokių visokių dalykų, nu, netiki tie, kad nenoriu čia išsiplėsti ir nenoriu apie tai kalbėti. Bet pagalvojau, dieve mano, juk savęs iki galo nepažįstam, kaip mes galim galvoti, kad aš žinau, kad va, jis netoks, jis ten apsimeta geresniu, iš tikrųjų blogas tas žmogus. Ką mes žinom? Sako, nieko nepasitikėk net pat savim kartais, ir pavedi, būna šitaip. Aišku, mes turim pasitikėti, mes turim būti geresni, šviesesni ir visokie, bet būna visokio akimirkų. Taip nėra to tobulumo ir taip mes visi gyvi ir pagal tam tikrą kažkokią susidariusią situaciją mes galim taip pasielgti, kitą kartą kitaip, po to galim gailėtis, po to galim galvoti, kad gal nereikėjo, tai bet įvyksta tai, kas įvyksta, nes tai ir yra gyvenimas. Ir kalbant apie žmonės, kurie gal labiausiai man liūdna dėl tų teisuolių, nu, kurie visada teisūs, kurie geriau žino, kaip gyventi kitam žmogui ir koks jis turi būti. Tai kažkaip man pasidaro truputį dušiai liūdna ir galvoju, taip neturėčiau laiko analizuoti kito žmogaus gyvenimą ir smerkti jį, kaltinti, pulti, kažką įrodinėti. Tai čia ne apie mane. Aš galvoju, kad mano kelias yra suprasti, užjausti, padėti. Ir net ir baisiausioj duobėj esančiam žmogui ištiesti ranką ir pasakyti, kad tu ne vienas. Ir yra viltis, kaip tiem žmonėms, su kuriais kalbuosi telefonu, nėra padėties bei išeities. Ir suklupęs žmogus jis visada turi galimybę atsitiesti. Ir aš labai myliu tuos suklupusius žmonės, juos dar labiau myliu. Todėl, kad tas visada teisinga gyvenimą gyvenantis žmogus ir niekada nesuklupęs, nu jis tiesiog, o gyvena savo laimingai ir ačiū Dievui, kad taip, bet tas muštas, kaip aš sakau, už vieną muštą 10 nemuštų duoda ir aš duočiau, tai jis yra asmenybė tapęs. Aš žinai, Eglė, klausausi tenes ir galvoju, kad iš tikrųjų, ko gero, geriausia mokykla kiekvienam žmogui, kuris na, labai žino, kaip teisingai gyventi arba kas yra teisinga, o kas ne, ir kuris labai linkęs greitai mesti akmenį į kitą. Turbūt geriausia mokykla būtų pačiam išbandyti savanorystę, ar ne, kokioje nors na, organizacijoje ir pabandyti suprasti, ką reiškia duoti kitam ir išgirsti kitų žmonių gyvenimo istorijas ir suvokti, kad ko gero na, negali būti vieno teisingo scenarijaus, kad yra kiek žmonių, tiek yra gyvenimų ir tiek yra skirtingų istorijų. Ir tada turbūt per tą visą savanorystės kelią tu po truputėlį nusitrini savo kategoriškumo ribas, praplėti kažkokį galbūt akiratį leidžiantį suprasti kitus žmonės. Kažkur perskaičiau ne taip seniai, kad dėl pačios tos laimės, kad nu, nėra tiesiog kas ta laimė, pastebėti tas akimirkas ir va čia, tai, kad mes kalbam, tai, kad galbūt kažkas mūsų išgirs ir kažką pritaikys savo ir galbūt susimastys, o gal kaž norės irgi prisidėti prie savanorystės, kas mane iš tikrųjų džiugina, nes, tarkim, Facebook'e pasidalinau ten, kad vyksta kursai. Ir visiškai nepažįstama moteris, ji man kažkada parašė asmeninę žinutę, Eglė, ačiū, aš savanoriauju Vilniuje,
tavo dėka. Ir aš galvoju, taip atrodo, tu pasidalinai, čia nieko tokio, o kažką tai palietė asmeniškai. Na ką, dėkoju, Eglė, tau už šiltą pokalbį ir dėkoju visiems pasikalbėkim žiūrovams. Tikiuosi, jums buvo įdomu ir naudinga išgirsti. Ir aišku, visus kviečiu nepabijoti būti savanoriais. Savanorystė yra didžiulė dovana ir sau, ir kitiems. Dėkui ir iki kitų susitikimų.